Labas vakaras. Dzūkijos televizijos eteryje laida Politiko išpažintis. Na ir šį vakar mūsų studijoje Alytaus miesto savivaldybės tarybos narė Laima Vincė Kirkliauskienė. Labas vakaras. Labas vakaras. Bei jos visuomeninis padėjėjas Egidijus Mincevičius. Labas vakaras. Gerbiamo Kirkliauskienė, iš tiesų nors socialdemokratų partijos Alytaus skyrių krėtė na, prieš savivaldos rinkimus gana nemalonų skandalai. Ir šiai partijai teko tik 4 mandatai, tačiau tarp 3 partijos bičiulių patekote ir jūs. Ar tai jums buvo netikėta, nes iš tiesų partijoje yra daug žinomų žmonių, kurie nepateko į tarybą, na, o štai jūs pabandžiusi ir laimėjote. Kaip manote, kuri buvo ir yra jūsų stiprybė? Gal pirmiausia reikėtų pasakyti, kad aš Alytuje partinėje veikloje dalyvauju nuo 2000 metų, tai jau taip. Rimtai dalyvauju, todėl kad pirmiausia buvau Naujosios sąjungos partijos narė ir šitai partijai iširus mes buvom pakviesti visi į, kviečiami tiksliau, į 2 partijas, į darbo partiją ir į socialdemokratų partiją. Naujojo sąjungoje mes turėjom labai stiprius autoritetus, kurie iš tikrųjų mus visus buvo labai vieningai suvienyje. Ilgai mąstėme, į kurią partiją pasukti. Dirbant vadovaujančiuose postuose, iš tikrųjų, tai norėjosi ir dalyvauti partinėje veikloje ir Feliksui Džiautui pakvietus didelę dalį mūsų partijos narių, mes pasukom į socialdemokratų partiją. Ten, aišku, turėdama partinę patirtį, savo nuomonę, drįsdavau pareikšti, todėl kad, nu, tiesiog ir ginčių partijos veikloje yra ir matymas truputėlį kitoks. Ir kada vyko rinkimai į savivaldą, tai labiausiai aš nustebau, kada buvau Alytaus miesto skyriaus visuotinėme susirinkime, išteitinguota į 10. Va tada aš suklusau, gal iš tikrųjų verta dalyvauti savivaldos rinkimuose. Tuo labiau, kad patirtis yra pakankamai didelė ir manau, kad žmonių pasitikėjimas tai ir suteikia žmogui tą stiprybę. Kad tu gali eiti, kad tu gali kažką tai nuveikti ir kad tu esi Alytaus miesto žmonėms reikalingas. Na ir ar vis tik buvo dvejonių, kuomet jau supratote, kad patekote į tarybą, žmonės jūs išrinko, ar buvo dvejonių, ar atsisakyti progimnazijos, Pilikalnio progimnazijos direktorės posto, ar eiti į tarybą, nes žinot, ir dėl Pilikalnio progimnazijos jūs daug padarėte, galėjote savo ramiai dirbti. Džiaugiuosi, kad dirbdama įstaigos vadovų turėjau labai puikią bendruomenę, su kuria galėjau diskutuoti įvairiais klausimais. Ir kada buvo išreitingavimas į 10, aš su mokyklos bendruomenė tikrai labai nuoširdžiai tariausi, todėl kad supratau, kad tai pakankamai rimti ir atsakingi dalykai. Ir aš pasakiau sau šitaip, kad jeigu būsiu išrinkta, nebus dvejonių ir kolektyvas man tai pritarė. Todėl, kad žinios švietimo srityje yra pakankamai brandžios ir turėjau tikslą ateiti į tarybą ir būtent dirbti švietimo srityje. Kodėl savo visuomeniniu padėjėju pasirinkote būtent mūsų ir laidos svečią gerbimą Egidijų Mincevičių, nes na, galimybių buvo ir daugiau, kodėl būtent jis? Be bejonės. Egidijų pažįstu tikrai senai. Partinėje veikloje daug metų dalyvavom. Labai gerbiu šį žmogų. Jis tiesiog ir kaip politikas subrendo ir išaugo mano akise. Ir vis tik tai 3 metus buvo Alytaus savivaldybės tarybos narys. 3 kadencijas, berods. 3 kadencijas, atsiprašau, ne 3 metus. Tai yra labai labai didelė patirtis ir šiandien tokį savo patarėja turėdama, aš labai džiaugiuosi. Todėl, kad tikrai, jeigu švietimo ir kultūros klausimai dar man truputėlį plačiau žinomi, tai sporto klausimuose man labai didelio patarimo reikia. Ir visumoje tarybos nario darbe tai apimtis yra be galo didelį. Labai labai plati. Norint priimti kažkokį sprendimą, tu turi labai daug medžiagos išnagrinėti ir labai atsakingai tai priimti. Tai turėdama tokį padėjėją kaip Egidijus Mincevičius, aš labai labai džiaugiuosi ir noriu pasakyti, kad ne tik Egidijus Mincevičius yra mano visuomeninis patarėjas. Yra ir Rimantė Domaitienė ir manau, kad ateityje kitose laidose su šia jauna ir veržle socdeme mes irgi išeisim į eterį. Ačiū Jums. Gerbiamas Egidijau, pats Jūs, kaip ir minėjo ponia Laima, 3 kadencijas buvote miesto tarybos nariu. Taigi, kaip dabar miesto valdymas ir tarybos narių darbas Jums atrodo iš šalies? Labai lengva vertinti visus kitus iš šono. Sunkiausia vertinti visada save,
savo poelgius, visada žmogus geriau matosi iš šono. Bet palyginus savivaldos istoriją nuo nepriklausomybės, pirmą kartą turi vienas judėjimas, viena partija tokią ryškę persvarą savivaldoj, kad jiem koalicijoje praktiškai nereikia nei vieno kito partnerio. Jie gali valdyti vieni. Aišku, tai yra didelis nuopilnas miesto dabartinio vadovo, kuris savo autoritetu tą sąrašą stipriai patraukia į priekį. Aišku, netmeskim ir tai, kad to sąrašo didelis nuopilnas, į pajudėjimas mandatų didelis kiekis, prieš tai buvusių vadovų klaidos. Tai tam tikras atsiliepimas būtent rinkėjų į kitą pusę. Kas liečia šią kadenciją, labai liūdna, kad jau už mėnesio laiko bus metai laiko, kai jie žino, kad vadovaus miestui. Bet rimtesnių pakolkas visur bus pertvarkos, bus tas daroma, bet kaip tas bus daroma. Tai yra miestui nei nauda. Nes žmonės nežino savo ateities, valdininkai nežino, ar dirbs ar ne, kuris, kaip, dėl ko, kokia bus pertvarkymas, tai yra negerai. Aišku, kartais susidaro toks įspūdis, kad Alytaus piliečiams, taip kaip ir buvusiai Valinsko partijai, valdžia nukrito į rankas, bet kaip reikės vadovauti miestui, nežinau. Prieš tam tikrą laikotarpį naujiem tarybos nariam vadovam buvo tokias jokų formoj vienoje neoficialioje diskusijoje pasakyta. Vadovauti miestui, tai ne paveikslus piešti ant bažnyčios vartų. Čia yra sudėtingas reikalas. Ir keista, kad, sakykime, verslininkai garsūs panašiai vadovaut per metus laiko nesugebėjo sudėsti į struktūros ir įgyvendyti. Jiems jau liko tam įgyvendyti tik 3 metai. Už 3 metų bus pareikalauta rezultatas. Tai va čia vat aš įžiūrau sunku periodą ir tai, kad metai laiko nuėjo svarstymam, diskusijom, o ne produktyviam darbui. Kaip aš pasakysiu, keistai atrodo radio laidose, kai tėvas su sūnum diskutuoja. Man tos laidos primena ne taip senai televizijoje buvusius veidus, tai Arvydą Švirmicką ir Joną Balčių, kada visais klausimais tardavosi televizijos eteryje. Tai dabar radijose laidose vicemeras tarėsi su savo tėte. Gal būtų galima prie pietų stalo, sekmadieniais aptarti ir dirbti produktyviau miestui, o ne diskusijose laidose. Tai aš tikiuosi, kad jie judės į priekį, laukiam labai rezultatų. Aš tikiuosi iš to, bet pakol kas nesimato. Ačiū Jums. Drasus, drąsiai pasakyta, kaip čia kažkas pasakė. Taip, gerbiamo Kirkliauskienė, Jūs esate kultūros, švietimo ir sporto komiteto pirmininko pavaduotoja. Na, kadangi Jūs pačiai, Jums švietimas yra labai artima sritis, tiesiog ir klausiu, kas šiandien Jūs labiausiai neramina švietimo srityje, švietimo sistemoje? Žinot, Alytaus mieste dirbu 40 metų. Mes kūrėm mokyklas, statėsi vaikų darželiai, daugėjo darbo vietų, iš tikrųjų tai buvo toks pakilus, džiaugsmingas laikotarpis. Dabar atėjo toks metas, mokyklų tuštėjimo metas. Iš tikrųjų tai jau ne pirmi metai, kai tai vyksta, kai mes akivaizdžiai tai matom. Ir tai labai labai jaudina. Žinau, kad Alytaus miesto švietimiečiai labai gerai pasielgė su iki mokyklinėm įstaigom. Šiandien matom, kad jos visos reikalingos. Aišku, sudėtingumas kyla su vyresnio amžiaus mokiniais. Kaip pasielgti ir ką padaryti, tai yra labai didelė diskusija. Aš manyčiau, kad reikėtų diskutuoti tuo klausimu visiems kartu, išklausant visas nuomonės. Aš galiu pasakyti, kas įvyko mūsų mokykloje, pirmajame Alytuje, tai irgi labai skaudus variantas, todėl kad kai aš atėjau dirbti, tai buvo vidurinė mokykla. Tai buvo per 500 mokinių ir mes iš tikrųjų dirbom labai našiai, labai gerai, bet po to mokinių skaičiui mažėjant, atsiradus daugiau gimnazijų, mokiniai turėjo galimybės rinktis kitas mokyklas, kurie plačiau tęsia mokslą. Bet mes ieškom išeities, kaip pasielgti ir ką padaryti.
aš dabar labai džiaugiuosi tai, kad mokyklos patalpos, nors mes ieškom daug variantų, vis tik tai jos panaudojamos ir produktyviai panaudojamos. Kitos mokyklos irgi galėtų apie tai galvoti, bet čia turėtumėm susėsti visą tarybą, labai darbingai, labai išklausydami ir dabartinių mokyklos kolektyvų visų, priimti bendrą sprendimą. Kad turi būti kaita, tai jau akivaizdžiai matoma ir tai turi būti, bet galbūt kai kuriuos pastatus mes galėtumėm panaudoti visiškai kitai produktyviai veiklai. Bet aišku, tai turėtų vykti laipsniškai. Drastiškų sprendimų aš tikrai manau, kad nereikėtų Alytaus mieste daryti. Paskutiniu metu ir taryboje atsisveikinama su mokyklų vadovais. Na, tiesiog išeina užtarnauto poilsio. Kažkas yra pasakęs, kad švietimo sistemoje šiek tiek yra stagnacijos. Kažkas iš jūsų kolegų, iš tarybos narių. Tai jūsų tiesiog ir klausiu, ko jūs tikėtumėtės iš naujų mokyklų vadovų, kurie dalyvaus konkursuose ir kurie vadovaus mūsų mokykloms? Aš manau, kad pavadinti tai stagnacija galėjo tik tie tarybos nariai, kurie iš tikrųjų labai mažai susiję su švietimu. Todėl, kad taip kaip vystomas Alytaus švietimas Alytaus mieste, tai aš puikiai susidariusiu nuomonę iš tų žmonių, kurie į svetur atvyksta pas mus į Alytų ir mato, kokia švietimo sistema yra. Dabar vadovų kaita viskam ateina laikas. Tai yra absoliučiai dėsningas dalykas, kada buvo laikas, kai visi jauni specialistai atėjo vadovų kėdes ir ateina laikas, kai reikalinga kaita. Ir ta kaita jau yra akivaizdi visiškai neinicijuojant šiai tarybai, todėl kad mes puikiai žinom ir direktorius Gailius išėjo, ir direktorius Stašiauskas, ir direktorius Žiūkas. Kaita, aš pati padariau tokį sprendimą, tai kaita yra natūralus dalykas, bet yra kitas dalykas. Pasižiūrėkit, o kas nori ateiti, kokie konkursai vyksta, kiek žmonių pretenduoja į mokyklos direktoriaus kėdę. Juk labai nedaug, į vieną vietą vienas, du žmonės. Tai yra labai atsakingas. Bet dėl labai... Dainavos buvo didelė kova, prisimenam? Tai tik du žmonės, tai tik du vadovai. Suprantat, nėra iš mūsų dabartinių pavaduotojų, o pavaduotojų mokyklose yra labai labai gabių, kurie ryštųsi eiti. Ir aš bijau, kad šitą sumuštį truputėlį sukelia ir tarybos nariai, taip perdėtai sudėtinga dėmesį skirdami švietimui. Švietimas dirba, švietimas eina ir eina tinkama linkme ir aš manau, kad naujai atėję vadovai, jie iš tikrųjų nepakeičiamų nėra. Ateis, pakeis ir dirbs tikrai labai labai gerai. O kuo jų bus daugiau į vieną vietą, kuo bus didesnis pasirinkimas, tuo tik kolektyvams geriau. Jau šį tarybos posėdį bus svarstomas klausimas dėl Alytaus jaunimo centro direktorės atšaukimo iš pareigų. Kaip jūs pati vertinate ir jūsų padėjėjas? Kaip jūs vertinate šią situaciją? Aš suprantu, kaip švietimietę galbūt sunku vertinti, bet vis tiek klausiu. Aš žiūrėčiau truputėlį kitų aspektų. Aš daug metų pradirbau įstaigos vadovu. Man teko atsisveikinti su pakankamai daug žmonių dėl tam tikrų priežasčių. Aš manyčiau, kad tai visą reikia daryti kompetentingai, išklausant abi puses, pasirimant faktais ir vadovaujantis Lietuvos Respublikos darbo kodeksu. O jeigu galima, ponia Laima, o kaip balsuosite? Nes bus atviras balsavimas. Šiai minutei aš nemačiau tų dokumentų, kuriais grindžiama visos tos direktorės klaidos. Kai aš tuo įsitikinsiu, aš tada tikrai pati priimsiu savo nuomonę. Bet komitetuose jau jūs tai nagrinėjate? Komitetuose kol kas mes nenagrinėjome. Komitetuose šito klausimo detaliai šiai dienai mes nenagrinėjome. Bet sausio pabaigoje jau sprendimą reiks priimti? Sausio pabaigoje reikės, bet dar šį mėnesį mes turėsim du komitetus. Šiandien ir sekančią savaitę. Aš manau, kad tuo metu bus pristatytos visos pažymus. Visai išsami informacija ir tada tikrai priimsim savo sprendimą. Ačiū Jums. Galbūt papildytumėt. Aš tai manyčiau, kad ten situacija yra įdomi, keista, eilę metų. Ir tai, sakykime, turėtų dėl susidariusios situacijos prisijimti atsakomybę ir švietimo skyriaus vedėjas, tikrinantis, kadangi, kaip reiškia, trys pavaduotojai vienu metu išeinantys iš darbo prieš eilę metų, kas buvo, tai vadovas nedirba vienas, jis dirba su komanda. O kas iš tikrųjų yra, tai yra komisija sudaryta. Jie turi ir įvertinti ir duoti atsakymą miestelėnam, o ne ilgą laiką diskutuoti ir palikti nežinomybėj tiek kolektyvą, tiek vadovus. Ačiū Jums. Sporto reikalai mieste, kadangi dirbate kultūros, švietimo ir sporto komitete, todėl ir klausiu. Sakoma, mes sportiškiausias miestas Alytuje.
Dar būdamas meru, Feliksas Džiautas sakė, kad visos mokyklų sporto salės turi būti savaitgaliais atviros visuomeniai. Tačiau tarsi jos užrakintos. Mes taip pat darėme eksperimentą šį šeštadienį beje. Mūsų operatorius, Aivaras Juškevičius, sporto žurnalistas, tiesiog važiavo per mokyklas ir bandė jas atverti, jos visos buvo užrakintos. Tai reportažą apie tai bus žiniuose. Tiesiog regis čia smulkmena. Bet aš prisimenu ponas Džiautas, kaip jisai sakė, visos mokyklų sporto salės turi būti atviros visuomeniai, kad vaikas su sūnum galėtų ateiti pamėtyti į krepšinį, kad paridenti kamolį. Na, visi mes prisimenam, ponas Mincevičiu, jūs irgi buvote tarybos narys tuo metu. Tai įstaiga, kurioje turi būti tam tikra tvarka. Laikomasi visų higienos normų. Aš žinau tik tiek, kad jeigu į mokyklos vadovą yra kreipiamasi dėl noro sportuoti salėje, tai yra tikrai sudaromos sąlygos. Aš galiu sakyti pagal savo darbo patirtį. Juk globos namų auklėtiniai tikrai savo sporto salės neturi. Jie sportuoja ir šeštaniais, ir sekmaniais Alytaus Piliakalnio progimnazijoje. Jeigu yra tam poreikis, tikrai tam sudaromos galimybės. Be reikalo atverti mokyklą, kada dabar neliko sargų, o liko pridavimas signalizacijos viso pastato, tai iš tikrųjų tokių galimybių, kad pastoviai šeštadienį sekmanį būtų atvertos mokyklų durys, nėra galimybės. Bet jeigu yra tam poreikis, aš nemanau, kad kuris nors įstaigos vadovas atsakytų. Galų gale, žiūrėkime į kitą medalio pusę. Ne tiek jau daug, atvirai pasakius, norinčių sportuoti savaitgaliais mokyklose yra, taip atrodo suaugusiems, bet tikrai to nėra tarp mokinių. Jie sportuoja tada, kada jie nori. Jie turi didelį pasirinkimą Alytuje. Aš vat, šį savaitgalį pasivaikščiojau link naujojo tilto. Su pasigėrėjimu žiūrėjau, kaip jaunimas šitaip čiuožia ant ledo. Tai yra šaunu. O kam šiandien reikalinga sporto salė? Šiai minutei, kada tiek pramogų laukia žiemos metu. Tai daryti tokį eksperimentą dabar žiemą, kai tėvai su vaikais čiuožia rogutėmis, kai čiuožia pačiūžomis, aš manau, kad netikslinga. O pavasarį vėlgi, jeigu tai bus poreikis, aš manau, kad kiekviena sporto salė bus atrakinta, kiekvienas vadovas suinteresuotas, kad ir mokyklos stadione rinktųsi, ir mokyklos salėje, kad vaikai sportuotų. Vaikų sveikata mus ypatinga jaudina. Šiuo momentu mokinių sveikata yra labai, labai, kaip sakyt, problematiška. Todėl, kad vaikai neturi fizinio darbo, vaikai sportuoja ten tik tai, kur jie nori, bet daugiausia tai dėja mokiniai sėdi prie kompiuterių. Ir šitas verčia jaudintis, bet kad mes tik atrakinsim sales, tai nuo to niekas nepasikeis. Svarbu, kad būtų noras iš vidaus užsiimti sportu. Gal papildysite? Šitą klausimą tai pirmiausia, jūs sakot užrakytos salės. Tai aš manyčiau, kad turėtų būti jūs pateikti konkretų pavyzdį, kad kažkas nepateko. Prieš tai prašė salės. Tai tada būtų logiška, kad kažkas nepateko. O jeigu yra tik tai bendrai šnekama, kad nepatinki, kad neužrakyti, tai tada galima sakyti ir aksų salės užrakytos, ir chemijos kabinetas, ir panašiai. Čia bet kas gali, biblioteka užrakyta. Turi būti normalus, civilizuotas poreikis. Aišku, yra didelė problema dabar dėl salių atrakinimo, dėl to, kad nėra sargų. Reikia papildomai išvesti darbuotoją, kuriam reikia apmokėti už priežiūrą tuo metu, kai kažkas susimdinė salį. Tai tiesiog bendruomenė turėtų būti aktyvesnė, sakyti, mes norim tokios tradicijos, mes norim šeimų turnyrų. Čia akmenys į viršaičių daržus. Į seniūnaičių. Seniūnaičių daržus. Kur jie yra? Buvo kalėdos, buvo nauji metai, trys karaliai. Kur seniūnaičiai? Kur šventės tos, apie kurias garsiai jie šnekėjo ir pasistudijo? Ačiū Jums. Kaip žinia, sausio pabaigoje bus tvirtinamas etikos komisijos pirmininkas. Jau praėjusią tarybą buvo teikiama jūsų kandidatūra, tačiau frakcija už Alytų taip pat panoro siūlyti savo atstovą etikos komisijoje, todėl tas klausimas atidėtas. Bet aš, aišku, net nebejoju, kad jūs būsite patvirtinta. Tai tik klausimas paprastas. Ar sunku buvo pasiryšti, užimti tokias pareigas? Nežinot, etikos komisijos pirmininkas. Ne visada malonu vertinti savo kolegą. Gal kitą kartą reiks ir frakcijos savo narį. Galbūt ir tą žmogų, su kuriuo visada bendraujate, kurį gerbėte. Na, toks yra gyvenimas. Tai tiesiog. Ar daug vidinių prieštaravimų buvo? Žinau, ką jūs turite omenyje šitą sakydama. Prieštaravimo nebuvo. Tai negarbė, ne kažkas. Tai tiesiog frakcijos įpareigojimas yra. Ir aš manau, kad tas
darbas nebus sunkus, jeigu visi tarybos nariai laikysis reglamento, laikysis savo priesaikos, kurią davė ateidami į tarybą, kad nesumaišys savo privačių interesų su valstybės interesais, lankys posėdžius, kurie vyksta ir jeigu elgsis pagal savo pareigas, tai tas postas nebus sunkus. Be šito posto yra ir daugiau sunkių postų, bet tiesiog reikia dirbti, reikia garbingai atlikti savo pareigą. Jeigu taryba taip nubalsuos ir pasitikės, aš tikrai dirbsiu labai atsakingai. Tuo labiau, kad ten yra pakankamai didelė ir garbinga komisija. Turinti patirtį, turinti daug žinių ir nemanau, kad tai būtų kažkas sunkaus. Ačiū Jums. Gerbiamo Kirkliauskinė, jūsų frakcijos nariai, tai yra Henrikas Šivokas, Nerijus Sesiulis, Jurgis Krasnickas, yra gana charizmatiškos asmenybės. Na, gal Henrikas Šivokas šiek tiek kuklesnis, bet jis tikrai charizmatiškas ir tikrai įdomus žmogus. Kaip jums sekasi moteriai sutarti su trimis vyrais? Vis tiek reikia frakcijai nutarti. Na, kaipgi mes balsuosime vieningai, nevieningai, net nebejoju, kad kartais būna įvairių diskusijų. Kaipgi jums sekasi? Ogi pasakyčiau normaliai. Renkamės frakcijoje, tarėmės, diskutuojam, ginčijamės ir priimam bendrą sprendimą. Aišku, mes kiekvienas pasiliekam ir savo teisę, todėl kad kiekvienas esam žmogus, turintis tam tikrą patirtį ir gal būtent šiems tarybos nariams atrodo truputėlį kitaip negu man, todėl kad jau jie dirba eilę metų tarybos nariais. Aš galbūt ne viską žinau, bet noriu daugiau sužinoti, bet juk mes žinom, kad ir reglamente parašyta, kad už balsavimą negalima persekioti. Ir kiekvienas tarybos narys turi teisę pareikšti savo nuomonę. O kad asmenybės charizmatiškos, nuo to tik įdomiau. Nu ką padarysi, mes kartais pasikalbam tom temom, išsakom savo pastebėjimus, bet kiekvienas žmogus atsakingas už savo veiklą, už savo poelgius ir galų gale tai mato jo šeima, tai mato visuomenį, tai gali pasakyti kartais drąsiai ir aš pasakau savo nuomonę, bet tai lieka mūsų tarpe. Ačiū Jums. Na, visai neseniai socialdemokratai perėjo dirbti į opoziciją. Ir iš tiesų, nežinau, kiek tai yra tiesos, bet kalbama, kad Jūs vienintelė iš frakcijos, na, šiek tiek su tuo nesutikote. Tai kiek tame yra tiesos, galbūt tai yra tik gandai, ar Jūs pati pritarėte, na, frakcijos vyrų, sakykime, trijų vyrų, norui vis tik dirbti opozicijoje? Žinote, tai pirmas kartas, kada meras buvo visuotinai žmonių išrinktas. Tai yra labai didelis pasitikėjimas. Išrinkta nauja taryba ir man, kaip turinčiai tokią politinę patirtį, kaip 7 metus būnančiai šalia miesto mero, šalia savo vyro ir matant tą iš tikrųjų labai sudėtingą, labai įtemptą darbą, dirbant kartu su Seimo nariu Artūru Skardžium, dirbant toj politiniai terpiai tiek daug, iš tikrųjų norisi, kad visi gerieji darbai būtų atlikti tikrai labai bendromeniškai, kolektyviškai, tariantis, palaikant. Eiti į opoziciją iš tikrųjų labai sudėtinga ir labai sunku. Tai jokia paslaptis, kad aš labai daug mąsčiau, kad aš diskutavau ir su dauguma tarybos narių, ir su savo partijos nariai. Man tai buvo sunkus ir sudėtingas pasirinkimas, todėl kad aš per tą savo vyro darbą, per jo 2 kadencijas. Mačiau tokią neetišką opoziciją, kuri man absoliučiai nepriimtina. Prisimenu. Aš tikrai labai noriu, kad šita taryba nuveiktų daug darbų, kuriuos pasižadėjo, ir kad miesto žmonės būtų patenkinti. Bet aš negaliu pasielgti kitaip. Aš esu šios partijos nari. Diskusijų partijos Alytaus miesto skyriuje buvo tikrai labai daug. Ir tik tada, kada partijoje Alytaus miesto skyrius priėmė vieningą nuomonę, kad jau laikas išeiti į opoziciją, tada mes visi keturi vienu kartu išėjom. Deja, tą mėnesį aš sirgau, buvau ir ligoninėje, ir sanatorijoje, tame dalyvauti negalėjau, bet aišku pasirašiau. Bet aš pasilieku savo teisę, kaip tarybos narė, balsuoti už tuos sprendimus, kurie mano nuomonė atrodys teisingi. Opozicija turi dirbti taip, kad tai skatintų daugumą priimti kaip galima geresnius, tvarkingesnius, naudingesnius miestui sprendimus. Todėl, kad mes turim visi jausti atsakomybę, ko mes atėjom dirbti į tarybą.
Mano nuomonė yra tokia. Ačiū. Galbūt papildysite, kodėl vis tik partija Alytaus skyrius jau sako, na, jau metas. Keletą kartų, net galim sakyti, kelis mėnesius buvo šitas klausimas ir miesto socdemų valdyboje skyriui nagrinėjimas. Daug diskusijų sukėlė, daug karštų buvo ir į vieną pusę, ir į kitą pusę diskutuojama, ieškoma kompromisų. Bet po ilgų diskusijų buvo frakcijai leista išeiti į opoziciją, pasirašant ir pasakyta tokia nuomonė, kad opozicija neturi būti tik destabilizacijos faktorius. Tai turi būti geranoriška varomoji jėga, esančiai valdinančiai daugumai. Nešnekėti bileko, nors tai dažnai sunku, kad jeigu ir man nepatiko, aš vat, sakau savo nuomonę, bet turi būti konstruktyvi, paaiškinanti, ne tik pasakyti, kad čia neturi būti, bet siūlo pasiūlyti ir sprendimo variantą, kaip tas turi būti sprendžiama, kaip tai daryti, ne tik tai, kad negerai, viskas negerai, bet daryti, va, čia negerai, bet siūlom spręsti taip ir taip. Toks buvo vidinis nurodymas, pasiūlymas, dalyvaujant diskusijoje, dalyvaujant pokalbiuose, kad būtų išsakoma konstruktyvi, aiški diskusija, į kur ir kaip mes manom, kiekvienu klausimu, kuriuo nesutinkam su valdančia daugumą, kaip turime elgtis. Ačiū Jums. Na ir gerbiama Kirkliauskinė, noriu paklausti. Labai dažnai klausiu šioje studijoje tarybos narių šio klausimo, ar jūs nenusivylėte tarybos nario darbu? Nežinot, dauguma dalyvaudami jūs ne politikos naujokė, bet tarybos naujokė. Galvoja, ateisim, nuversim kalnus, padarysim, kodėlgi jie ten snaudė, kodėl taip ilgai laukė. Na, o kaip dabar atrodo tas darbas jau iš vidaus, jau ko ne metai iš tiesų praėjo ir ar tiesiog nenusivylėte, nes vis tiek yra tie terminai, tie biurokratiniai tam tikri dalykai? Aš padariau iš tikrųjų labai rimtą sprendimą, kad atsisakiau mokyklos direktoriaus vietos, darbo vietos ir atėjau į tarybą. Aš jau žinau, kad jeigu aš ateinu dirbti, aš esu pakankamai principinga, darbšti, pareiginga ir jeigu įmuosi darbo, stengiuosi jį atlikti maksimaliai gerai. Galų gale jūs patys pastebėjote iš pirmųjų dienų. Nebuvo praleista visiškai tik lygos atveju, nei vieno komiteto posėdžio, nei vieno tarybos posėdžio. Aš į darbą žiūrėjau labai labai atsakingai. Šiandien aš nenusivyliau. Tas darbas labai įdomus, bet reikalaujantis labai daug žinių, labai daug informacijos, ir sakyčiau, labai daug kolektyvinio darbo. Mes, tarybos nariai, aš manyčiau, kad žymiai daugiau turim tartis, diskutuoti ir tik tada priimti sprendimus. Ir nežiūrėti, kurioje pusėje balsų daugiau. Mes turim su visa atsakomybė dirbti Alytaus miesto žmonėm. Ne tai, kad mes vienos partijos, kad mes išrinkti ten daugumos, bet vis tik mes turim jausti visi atsakomybę už tą darbą, kurį mes dirbam. Aš linkėčiau ir sau, ir kitiems, kad mes pajustumėm bendrumą ir begaliniai didelę atsakomybę prieš visus Alytaus miesto gyventojus. Mes visi esam Alytaus miesto piliečiai. Gerbiama Kirkliauskinė, kokius pati sau tikslus keliate šiai kadencijai? Aš be abejo buvo partijos programa dalyvaujant savivaldos rinkimuose, tačiau galbūt ir pati kažką esate numačiusi dar likusiems trims metams. Atlikti viską maksimaliai teisingai, miesto žmonių labui. Sau sveikatos, stiprybės norėčiau palinkėti ir aišku, aplink daug geranoriškų žmonių, kurie drąsiai, kaip ir šiandien, ateitų su patarimais, ateitų su pastebėjimais, nebijotų pasakyti kritikos, kad iš tikrųjų dirbtum savo miestui ir savo miesto žmonėm. Kai mes būsim laimingi savo mieste, mūsų miestu gerėsis ir visi kiti aplink. Gerbiamas Mecevičiau, ko socialdemokratų Alytaus skyrius tikisi be abejo ir iš ponios Kirkliauskinės, bet ir dar išlikusių trijų frakcijos narių, iš visų keturių, vis tiek formuojate kažkokias užduotis tiems, kurie turi laimės ir garbės atstovauti žmonių interesus. Užduočių formavimas yra vienas dalykas, kitas dalykas dirbant mažumoje, opozicijoje. Didelio, sakykime, nuveikimo nėra, bet yra opozicijos pagrindinis darbas atkreipti į jų manimo neteisingus sprendimus bendruomenės, pakoreguoti neteisingus sprendimus ir padaryti viską, pakreipti maksimaliai teisingą kryptim visus miesto sprendimus tarybos.
kaip jau mes turėjom vieną partiją, vieną tiesą. Tai ir žmogus, ir šeimoje susieina skirtingi žmonės ir turi savo kampus glūdyti, derėtis, tartis ir ieškoti kompromisinio varianto. O tarybai noriu palinkėti tą, ką iš savo patirties, kad nuvažiavus į kitas institucijas būtų Alytaus vardas tariamas išdidžiai, kaip tai buvo anksčiau, kad būdavo pasakai, iš kur atvažiavai, iš Alytaus, o prašom. Nors paskutiniu metu atvažiavai iš Alytaus, a gerai, bet šito, linkiu šitą vardą atstatyti ministerijų ir visų valstybės institucijų lygmenyje, kad Alytaus vardas būtų tariamas su padidžiavimu, su pavyzdžiu ir panašiai. Ir teisingai kirčiuojamas, Alytaus vardas. Alytaus. Nu, kirčiavimas čia yra kalbininkų reikalas, kurie bus tovi. Atsiprašau. Kągi, aš labai dėkoju Jums už pokalbį. Tikrai buvo malonu ir naudinga, manau, ir žiūrovams buvo įdomu. Na, o tie, kurie nesuspėjote pamatyti gerbiamos Laimos Vincės Kirkliauskienės ataskaitos kaip tarybos narės, kartu ir gerbiamo Egidijaus Mincevičiaus visuomeninio padėjėjo, galite rasti naujienų portale dzūkija.info.lt. Su žiūrovais atsisveikiname. Sudie. Sudie.